kaip paskaičiau, tai pačiam teko nustebti ten ir kokaino, ir heroino, taip keista net atrodo, kad jaunimas vartotų tokius. Jūs pats esate pilnametis. Vis tik, ar neteko pastebėti bendraamžių, ar jaunesnių, ar vyresnių, kad akys stiklinės, ar kitokie simptomai būtų mokykloje? Na, mokykloje tai tikrai ne. Neteko tokių atvejų pamatyti. Bet vis tik tyrimas tai toks. Bet aš nežinau, dėl ko jis vyksta. Nuoširdžiai tai niekada nematydavau, kad mokykloje kažkas tokio vyktų. Geriau sveikai gyvent, sportuot, vait kažkokių užsiėmimų lankyti ir sveikai gyvent. O stebina to tyrimo rezultatai, kad tiek narkotinių medžiagų yra? Nu jo, iš tikrųjų, kai pats paskaičiau ten vakar vakare to atsisiulio postą visą, tai nustebino, kad ten ir heroino buvo rasta mokyklose, tokie va dalykai. Tai tas labiausiai gal nustebino. Tikėjomės galbūt nerasti, arba rasti tik tai, nors nežinau, kanapį ar dar kažkokio, bet randame tikrai tokių narkotikų, kurių net pavadinimų nežinau, apie atsakų ant paviršių. Tai šitoje vietoje aš manau, kad tikrai informavome policijos pareigūnus, informavome ekspertus ir tikrai informavome mokyklų vadovus ir tikrai visi kartu bandome daryti tai, kad ta situacija būtų spręsta. Ir tikrai, manau, ateityje reikės mokymų ir švietimo tiek patiems jauniems žmonėms, reikės mokymų ir švietimo tėvams. Ir tikrai turėsime susitelkti, nes tai yra ne tik Alytaus problema, tai yra Lietuvos problema ir mes puikiai tą suprantame. Tačiau apie ją niekas nenori kalbėti ir sakyti, kad pas mus to nėra, galbūt kažkur kitur yra. Bet jaunimo tarpe matome, kad tai vyksta ir tikrai mes turime spręsti, kad nesusilauktum didesnių problemų. Bet vis tik Alytus išgarsėjo dabar šią dieną kaip su tokia problema. Tai žinote, ar čia išgarsėjo, aš manau, kad mes kalbam apie tai, mes nebijom pasakyti. Mes nebijom pasakyti, kad taip yra, nes daugelis galbūt mokytojų, galbūt įstaigų vadovų vengia, nes tai reputaciniai klausimai, bet pirmiausiai, kol mes nepripažinsime, kad tai yra, tol negalėsim imtis priemonių. Tai dabar imamasi priemonių, kad ateities kartoms mes užkirstume kelią tikrai sunkesniam pasekmėm, nes tie narkotikai, kurie vartoja ir kokių pėdsakų rasta, tikėtina atsiranda priklausomybės nuo jų. Tai reikia dabar spręsti tą problemą ir nebijoti apie ją kalbėti. Kokių priemonių konkrečių, kokias užduotis suformavote atsakingiems specialistams? Ko jie? Tai be abejo, policija vykdo savo ruoštų tyrimus ir kinologai, ir su šunimis, ir be abejo, policija vykdo tyrimus, kas pardavinėja, turi kanalus, tam tikrus, jie daro darbą savo. O mūsų tikslas ir visuomenės sveikatos biuro tikslas – švietimas. Švietimas ir tiek tėvų, tiek vaikų, kad apie pasekmes, apie tam tikrus priklausomumus ir visus kitus dalykus. Tai mes tikrai imsimės švietimo, o tai, ką policija padarys, tai čia yra policijos darbas. Jei visuomenė įkūrėma labai tolerantišką aplinką narkotinėmis medžiagom, sprendžiama Seime klausimai apie dekriminalizavimą, apie mes stebėmės, kad tiesiog atlikus tyrimus, kurie atlikami ne pirmi metai, randami pėdsakai, pabrėžiu pėdsakai. Jeigu darytų tą rastų ir prekybos centruose, ir ligoninėse turbūt. Tiesiog mes neturim teisės neverst kišenių, ne panašiai, bet čia mūsų visuomenėje šitie dalykai yra. Ir čia, nu tiesiog taip yra. Tai nereiškia, kad čia narkomanų lizdas ar kažkas panašaus. Čia yra prevencinė priemonė. Ir džiaugiuosi, kad mes bendraujam su specialistais, su policija, kurie atsivedė šunis. Tiesiog paprastas darbinis reikalas. Mes neturim nei tokių pavyzdžių užfiksavę nieko, o pėdsakai žinot. Jūsų iniciatyva čia kinologas? Taip, mes reiškia, aptarę tą situaciją, tiesiog kreipėmės į policiją ir tegul atvažiuoja specialistai su apmokytais šunimis, tegul pažiūrėjo situaciją. O jums pačiam kaip ilgamečiam direktoriui tekė matyti mokykloje, pavyzdžiui, moksleivį su stiklinėmis akimis? Tekė prieš daug metų vienas atvejis ir susidūrim, kad tokiu atveju mokinys kaip ir šitoje vietoje pripažįsta, bet po to visi įsigina ir visi pradeda užstot. Tokios situacijos mieste ir gimnazijoje aš nesitikėjau, nes investuojame labai daug į prevencinius veiksmus ir prevencinius renginius, bet iš kitos pusės buvo ir naudinga šią situaciją sužinoti, nes atvykę sveikatos biuro darbuotojos darančios tos tyrimą, jos irgi atliko savotišką prevenciją. Nes man buvo naujiena, kad šitus požymius galima rasti ir jeigu mokiniai rūko elektronines cigaretes. Tai buvo man naujiena ir mokiniams buvo tam tikra naujiena.
Tai kuo baigsis detalesni visi tyrimai, na, parodys ateitis, nes kitą savaitę visose gimnazijose ir tame tarpe mūsų gimnazijoje planuojamas yra policijos komisariato apsilankymas su tarnybiniu šunimi. Na ir žiūrėsim, ką toliau daryti, nes elektroninių cigarečių vartojimas tai tikrai yra labai opi problema ir kiekvieną savaitę vis turime tų aukų, kurias susigaunam rūkant gimnazijos teritorijoje. Na ir tai yra aiškinimas ir dar kartą aiškinimas. Ar teko matyti su stiklinėmis akimis galimai pavartojusių narkotikų gimnazistų? Tokių gimnazistų dar man neteko matyti. Tai tas toksai, nes mes visi pedagogai esam prieš keletą metų labai detaliai išklausę kursus, kaip reaguoja žmonės, koks jų adekvatumas ir viso kito. Tai savo praktikoje aš dar tokių nesusigavau. Bet nu, kiekvieną rytą ir kiekvieną dieną nepasižiūri visiems 500 gimnazistų į akis ir neįvertini šitą. Ar jums tikėtina, kad heroinas ir kiti stiprūs narkotikai ir galimai vartojami net ir jūsų gimnazijoje? Tuo aš nelabai norėčiau tikėti, nu, vis tik pasitikiu savo bendruomenę ir matau įdirbį tų visų prevencinių veiklų, bet teikti, kad to nėra, aš irgi negaliu, nes nu, vis tik tos medžiagos cheminės, jos nu, be galo tobulėja ir jų poveikis vėlgi kiekvienam organizmui yra be galo skirtingas ir tiesiog sunku vertinti.